Sausio 27 dieną ledinių pojūčių naktis Jäger Vibrations grįžta. Išskirtinis elektroninės šokių muzikos renginys sudrebins Lietuvos širdį. Kauna. Industrinė erdvė Gargaras ir jūsų ausis okupuos elektroninės muzikos genijus Zombie Nation. Pirmą kartą Lietuvoje Zombie Nation gyvai atliks ne tik muzikos, bet ir vizualizacijų šou, dėl kurio iš proto eina visas pasaulis. Renginyje dalyvaus ir visas būrys Lietuvos geriausių. Kasti Storau, Donatello, The Sneakers, Mantas T, Roadsman ir daugybė kitų. Tu negali to praleisti, nes tai ledinių pojūčių naktis Jäger Vibrations. Biletai tirpsta tikėtoje.